Sakyk, pats nemaloniausias garsas tavo. Mikrofono fonavimas turbūt. Tas toks nelabai pageidautinas gal garsas. Tau nebūtina žinot, kodėl aš verkiu. Tau nebūtina girdėti, kaip aš kenčiu. Ir aš neprivalau tau durų atidaryti. Aš atsiprašau, tu tik nepyk. Nebenoriu aš girdėt, kas bus toliau. Ir aš neprivalau tau durų atidaryt. Aš atsiprašau, tu tik.